Sveiki, gerbėmiai. Šitaip šioje laidoje sveikinuosi jau, tik pagalvokite, 367 kartą. Tiek laidų savaitės pjūvis įrašų yra įmonės televizijos studijos archyve. Vadinasi, beveik tiek, kiek metuose dienų. Pirmoji archyve išlikusi laida buvo transliuota 2008 lapkričio 14 dieną, bet iš tikrųjų pradėtos jos buvo kiek anksčiau, rugsėjį. Taigi beveik 9 metai, o visas bendradarbiavimas su įmonės komunikacijos tarnyba ir jos kuriama svetainė 5.lt vyko bemaž 20 metų. Bet kažkada ateina laikas atsisveikinti, nes baigėsi ir televizijos studijos 15 sezonas ir senka žurnalistinės ambicijos, o ir kūrybinės pretenzijas reiškia vis jaunesni žmonės. Keitėsi laidos kūrėjai, kito jos logotipas, kitaip sakant pradžios vinietė, pašnekovų mintys ir išvaizda. Beje, savaitės temos buvo tos pačios kaip ir šiandien. Štai viena 2008 pabaigos laida, tuomet siautė krizė. Ir ji pulsavo kone kiekviename laidos siužete. Sveiki. Paskutinę šių metų laidą pradėkime nuo to, kuo gyvenome beveik ištisus 2008-osius, kas mums nedavė ramybės ir didino įtampą. Kaip gyvensime kitame? Suprantama, tada visuomenėje buvo daug nerimo ir finansų analitikas Rimantas Rudzkis tuomet žiūrovus ramino. Iš tikro, matyt, laukia mūsų nelengvi metai, nors per daug, aišku, dėl to panikuoti nereiktų. Reikia pripažinti, kad mes šiek tiek pernelyg atsiplaidavę gyvenom metus du, dėka didelio paskolų srauto, ir dabar mums gal ir naudinga bus truputį nusileisti ant žemės. Bet artėjo didžiosios krikščioniškos šventės ir kunigas Ričardas Doveika patarė atsigręžti į žmogiškasias vertybės. Šiandieninės realybės situacijoje irgi puikus yra kiekvienam iš mūsų dovanojamas laikas, kurioje prabyla galimybė apsispręsti prie tų vertybių, prie kurių iš tikrųjų verta labiausiai glaustis. Toje 2008 pabaigos laidoje krizės temos neišvengėme ir pokalbėje su Švento Kristoforo kamerinio orkestro vadovu maestro Donatu Katkumi. Aš manau, kad jeigu taip viskas tas tęsis, tai be abejonės, kad bus sunku įvykdyti kai kurios projektus. Nebus finansavimo, nes rimtą, gerą, įdomų projektą parengti, tai reikalinga finansavimo, reikia lėšų. Tačiau maestro, kuris buvo nuolatinis laidos pašnekovas visus tuos 9 metus, su įprasta jam šypsena patarė, kaip sunkmečiu gelbėtis nuo streso. Aš visiems palinkėčiau dainuoti. Kai tik tai stresas užėina, aš manau, lietuviai turėtų per šitą krizę tapti dainuojančią tautą, kad nebūtų labai daug į streso, tai reikia uždainuoti. Štai tokia buvo laidos pradžia, kai susipynė stresai, krizė, įtampa ir nuolatinis lietuvių optimizmas. O šį kartą, jau paskutinėje mūsų laidoje, kaip ir pirmosiose, kalbino profesorių Vytautą Landsbergį, kuris visą tą laiką neatsisakydavo savo įžvalgomis pasidalinti su laidos žiūrovais. Tarptautinės grėsmės, kaip ir tuomet, nemažėja, o naujieji mūsų valdantieji nelabai domisi užsienio politiką. Kuo tai paaiškinti, klausiu profesoriaus. Matyt, tai yra nuoseklu. Išrinkti visai nauji žmonės, kurie turbūt labai mažai domėjosi tarptautinę politiką ir Lietuvos valstybinę politiką. Buvo vietiniai veikėjai su vietinėmis problemomis. Tai jie dabar tokia politika, tokiais interesais ir daro, būdami Seime, būdami valdžioje. Užsienio reikalai atiduoti tartum nevaldančioj partijai ir nevyriausybei, vienam užsienio reikalų ministrui ir prezidentei, ir tartum lengviau gyventi be atsakomybės. Be atsakomybės, bet parlamentas visada būdavo arba galėdavo būti, kartais būdavo, iš tikrųjų tai būdavo veiksminga, didelis politikos veikėjas. Ir užsienio politikos veikėjas, ir saugumo politikos veikėjas. Seimo nuostatos, Seimo kreipimaisi į kitas šalis, į kitų šalių parlamentus, tarp parlamentinės iniciatyvos. Tai yra labai svarbi dalis valstybės politikos. Dabartinis Seimas toks atrodo kaip ir stebėtojas, jeigu iš viso stebi.
kas vyksta aplink Lietuvą. O juk iš tikrųjų grėsmių aplink Lietuvą ištisa lavina, o profesorius įsitikinęs, kad jos daugiausia kyla iš tų pačių rytų. Jos jokių būdų nemažėja, todėl kad tarptautinė įtampa nemažėja. Ta valstybė, kuri siekia susigražinti savo reikšmę ir galbūt net įsigalėti, dominuoti, pasiekti hegemonijos dideliai Europos erdvėje, jinai yra labai aktyvi, nes ji nemato kitos gyvenimo prasmės. Jos prasmė yra valdyti, valdyti žemės. Tai čia sena Rusijos imperijos mąstysena. Sena ideologija, valdyti žemės, na, ten žmonės buvę, nebuvę, galime juos ir panaikinti, galime išvežti, išvaryti, bet at, žemių ir plėsti tas žemės, tada viskas yra tvarkoj, tada valstybė rimtai egzistuoja. Kad tuo būdu ji yra priešiška kaimynams, tai jiems kažkaip tai atrodo natūralu, taip ir būti, turi būti. Kas stipresnis, tas pasiima. Čia labai primityvi, senoviška pažiūra, bet ji labai gyva, apie ją ir prezidentas Putinas atvirai pasako. Tokia galvosena. Bet patyręs vakarų spaudimą, Vladimiras Putinas jau tarsi gerinasi pasaulio lyderiams, ypač naujai išrinktiesiems, taikosi prie jų ir jiems bando įsiteikti. Kiek toli jis gali taip nueiti, klausiu Vytauto Landsbergio. Tai pirmiausiai tai yra reiškinys tam tikros taktikos, kad būtų užmirštas Ukrainos karas, kuris tęsiasi ir užgrobtos žemės, aneksuotos teritorijos, taip jau ir liks, jie turi priprasti, bet tai aš atsimenu, kaip tą formulę pasakė Lavrovas labai seniai. Tada, kai Rusija užpuolė Gruziją ir užėmė gabalus Gruzijos. Ir Lavrovas iš karto, žinoma, irgi buvo reakcija, kad Rusija agresorius, Rusija greuna tvarką ir keičia Europos žemėlapį, jėga keičia Europos žemėlapį. Tai buvo seniai užmirštas dalykas Europos tautoms. O Lavrovas pasakė, mes sukūrėm naują padėti ir jūs turėsit ją priimti. Tai jau tada atplėšimas Gruzijos gabalų teritorijos, sukūrimas marionetinių valstybių, kurias anksčiau ir vėliau, kada norės, tada ir pasiims. Tai, sako, jūs turėsit priimti. Matyt, taip tęsiasi tas galvojimas, tik tai kadangi kai kada užgrobimai labai dideli, kaip Krymo ir tebesitęsiantis karas, kur tikriausiai buvo norėta užgrobti dar ir visą rytų Ukrainą. Tik tai Ukraina pasirodė ne taip lengvai praryjama, kaip pirmojų laikotarpių užpuolimo. Tai dabar ten tas karas tęsiasi, bet dabar aiškus uždavinys yra pasiekti, kad tai būtų pripažinta. Jūs turėsite tai priimti. Taip ir skamba, mano ausyse, Lavrovo įsitikinimas. Mes darom politiką jėga, mes užimam žemės, pertvarkom žemėlapį, išsiplečiam, kiek mums pasiseka, o jūs turėsite tai priimti. Dabar tai yra egzaminas Europai ir vakarams, ar sulauks putininė Rusija, kad Europa priimtų taip, kaip kadaise priėmė Čekoslovakijos sunaikinimą, atleido Hitleriui, kad jis daugiau to nedarytų. Tai toks pats modelis galbūt vilioja ir dabartinius užgrobėjus. Kad galų gale jiems bus atleista, vis tiek reikės daryti biznį, reikės daryti bendrą politiką. Visą laiką labai daug kalbama, kad reikia kovoti prieš
kažkokius tolimus teroristus, nu jie ir netolimi, jie jau Europos valstybėse veikia. Tai tuo argumentuojant, tartum visa kita Rusijai turi būti atleista. Ji gali daryti, ką nori. Jeigu taip, tai ir agresijos prieš Lietuvą atveju vakarai gali reaguoti labai pasyviai. Vytautas Landsbergis. Aš manau, kad tokių vilčių Maskvoj kas nors turi. Aš nesakau, kad tikrai tai bus. Jie gali apsigauti. Bet mes nežinom, kokio masto smūgių gali patirti Rusijos kaimynai, kiti Rusijos kaimynai. Ir kokie gali būti atsakai. Galigi pasirodyti, kad jau per daug. Taip kaip, pavyzdžiui, Lenkijos užpuolimas buvo jau per daug. Nors Hitleris tikėjosi. Jisai iš karto ištiesė taikingą ranką. Nu, čia Lenkija tai tokia buvo visiems kliūdanti ir pati negera, neteisingai elgėsi, tai su ją dabar susitvarkyta. O toliau gyvenam reiškia, taikingai, draugiškai. Ir Stalinas liktai sutiko su šitą. Ne, tai Stalinas iš anksto buvo sutikęs. Bet tai buvo pasiūlymas vakarams. Ir Didžiajai Britanijai ir Prancūzijai. Kad nepulkit čia dabar ginti tos Lenkijos, kuri niekam tikusi jos jau nėra praktiškai. Žiūrėkim, kaip reikia gyventi toliau. Ir galim gražiai gyventi, užmirškit tą Lenkiją. Nu, Baltijos valstybės ten irgi smulkmena kažkokia, laikinai atsiradusi po pirmojo pasaulinio karo. Tai buvo tokių, matyt, vilčių, bet taip neįvyko. Rugsėjį vyks labai svarbus situacijos išbandymas. Rusija rengia karines pratybas Zapad 2017. Juk tai atvira grėsmė Baltijos šalims ir visai Europai. Aš manau, kad ta valstybė, kuri daro šitos judesius, manevrus ir pratybas, tai nėra tik tai karinės pratybos, tai yra politinės pratybos. Kaip reaguos kaimynai, kaip reaguoja tos šalis, kurios yra tiesioginiam pavojuje, galima jų ir neužpuolant, bet patikrinti kokią jų reakciją. Ar jos pasiruošusios kautis, jeigu reiktų, ar jos jau iš anksto bijo ir ieško, kaip atsiprašyti, prisitaikyti ir kapituliuoti. Taip tas pats Münchenas yra. Visada tas pats. Tai mes negalim pasakyti, ar bus toks užpuolimas, iš kurio kils didelis karas Europoje. Nes jis turėtų kilti pagal esamus susitarimus ir nusistatymą neatiduoti nė vienos ES valstybės, kad ją užkariautų rytų agresorius. Bet kaip bus tai tikrinama, mes nežinom. Mūsų pokalbio pabaigoje profesorius paprašiau patarti, kaip mums elgtis augančių grėsmių akivaizdoje. Lietuva turi būti pasirengusi, aš visada sakydavau, sakysiu, turi būti pasirengusi viskam, net ir blogiausiam, beprotiškiausiam atvejui. Nes mes nežinom, kaip oponentas vertins savo situaciją, tarptautinę padėtį, jis padarys kokias nors išvadas. Ir ten yra visokių patarėjų, kurie nuolat sako, kad reikia smogti pirmam. Būtinai, ir pats Putinas yra tai sakęs ne vieną kartą iš savo to Piterio chuliganiško gatvės kovų laikotarpio. Trenk pirmas. Tai mes negalim nuspėti ateities, bet turim būti pasiruošę, žinoma, blogiausiam variantui. Šiek tiek geresnis variantas jau bus geresnis. Jau atsikvėpsim lengviau. Ir būsim pasitikrinę. Mus tikrina, ar mes sugebam pasiruošti. Bet ir mes turim pasitikrinti, ar sugebam pasiruošti. Ir ar mes esam pakankamai
stiprus tarpusavyje. Štai tokia buvo viena pirmųjų savaitės pjūvio laidų, tokia ir paskutinė. Iš tiesų, būkime stiprūs vienybėje, laimingi savo optimizmu ir atsparūs visoms negandoms. Geros jums kloties ir sudėkite.